Sveiki, atliksime trečio laboratorinio darbo, pirmą dalį, o tai yra, laistymo sistemos limitavimas, panaudojant du daviklius bei LCD ekraną. Laistymo sistemos valdikliui panaudosime servo variklį. Taip. Patikrinam judesio daviklį. Judesio daviklis veikia. Dabar pabandom paprastu ūkiniu būdu padidinti drėgmę daviklyje. Servo variklis veikia ir taip pat nuskaitimo temperatūros ir drėgmės duomenys taip pat veikia.